brangus kolegos, kadangi daug gaunu labai klausimų, kokiu jauku žvejojame karšius šių metų laikų, ta prasme, žiemą. Ir man kiekvienam atsakyti gana sudėtinga, jūsų personalinės žinutės, tai aš jums tokį vieną, kaip sakant, laiškelį nufilmuoju, parodau, paaiškinu vieną kartą ir galėsite visą laiką pasižiūrėti, prisiminti ir pabandyti mūsų jauką, sukurtą jauko receptą, tiksliau sakant. Tai va, viskas labai paprasta, naudojame traperio marcipano kvapo skystį ir džiuvisėlius spalvotus number one. Dar vienas ingredientas, tai yra toksai, kaip pasakyt, skystas sirupiukas. Savadarbis paprastas skystas sirupiukas. Tai yra litras cukraus, ištirpintas litre vandens. Paprastas sirupėlis, labai saldus, lipnus. Ir visus šitus komponentus mes tiesiog supilam į vieną. Kodėl naudojam šitos džiuvėsėlius? Todėl, kad jos labai smulkios frakcijos. Tai patinka ir sensaso džiuvėsėliai. Jie irgi yra smulkus labai. Ir, kaip sako mano draugas Gražvis, persisiurbė mūsų šitais komponentais, jie pasidaro kaip mini peletės. Bet tam labai reikia daug laiko. Daleiskime, jeigu ruošiate žvejoti, tai jums geriausiai būtų pasiruošti jaukus. Netgi iš vakaro, netgi parą prieš tai galite daryti drąsiai. Ir dvi paras čia ne problema. Jeigu jūs jų neišnaudosite, tai prasme, jūs galite parsivežti namo, ten savaitę laiko, be problemų gali stovėti šaltesnėje vietoj. Šiuo momentu aš garaže laikau, bet galit balkone pasidėti, jei gyvenate būte, ar tiesiog iš šaldytuvą patiniai lentynai padėti. Jie kvapnus, tikrai nesukels diskomforto, nuo žmonos vilnių negausite dėl to. Tai va, pereiname prie gamybos, prie proceso pačio. Na kągi, proporcijos labai paprastos. Vienas pokelis džiūvėsių, vienas buteliukas aromikso. Ir pusę tokio pačio buteliuko sirupo. Viskas. Lieka gerai išmaišyti. Nepalikite jauko neuždengto, būtinai uždengite. Jeigu kibiras, tai su dangčiu ar sudėkite kažkokią dėžutę ar kibiriuką, bet kad būtų labai sandariai uždaryta. Nes turite išlaikyti kvapą. Na ką, jau pašarą užsimaišėme, dabar tik tai belieka palaukti. Dar nepaminėjau, kad jį reikia laikyti šiltai. Šaltai stovės peletės neįgers į save pakankamai ir gali būti jos ketokos, taip kad nelabai veiksmingas tas produktas bus, tai jūs laikykite kambario temperatūroje minimum 12 valandų, minimum, sakau, galite ir parą laikyti, tikrai nepakenks, neprarūks tenais niekas, ten gryna sintetika, jokių problemų ten neatsitiks. Ir ką dar rekomenduočiau, nežiūrinti tai, kad jau čia stambi frakcija, bet mes dar kitą kartą ir pagardinam šitą malonumą dar senelių išmislais, kaip sakant, tai yra perlinė kropa. Tiesiog įsivirkite perlinės kropos, puskėčia, kad tokia puskėtė būtų. Ir dar papildomai galima netgi viens prie vieno pamaišyti kartu su mūsų pagamintais džiuvėsėliais.
tada nedidelėm doziam paduoti per šeryklėlės ant dugno. Į dugną šeryklų nerekomenduoju daužyti jokiais būdais, tai gazina karšį ir apskritai žuvį gazina, jos įsilaksto. Mes visą laiką nusileidžiam panašiai iki 5 cm virš dugno, pakabinam šeryklėlę ir tenai jinai plaunasi palaipsniui. Po truputėlį. Ypač gerai, jeigu srovė yra, tai jinai truputėlį išnešio. Galima šeryklą pakelti aukščiau, iki 15, iki 30, netgi 50 cm. Tada jinai plačiau pasiskleidžia, paskleidžia tą jauką, kvapą gal kažkiek atiduoda. Ir skaitau, kad tikrai nereikia bijoti kvapnaus jauko. Pas mus tokie nusistovėję kanonai yra, kad žiemą, kuo skurdžiau, be kvapų, ten be nieko, nu, visiška nesąmonė, patikėkit manim, antrus metus gaudome, eksperimentuojam būtent su kvapais, labai stiprią koncentraciją darome ir skoniui, ir viskas, ir frakcija stambi, ir daug šeriame, ir rezultatas, patikėkit, tikrai būna. Be abejo, pirmiausia, reikia susirasti žuvį. Žiemą su jaukais jos nelabai prisikviesite. Pataikėte ant tako, kur jinai eina, su jaukais jūs ją sustabdysit, prilaikysite ir kažką sugausite. Net gal ir labai gerai sugausit. Ką? Nei žvyno jums, nei uodegos. Iki kitų kartų.